Gal aš jau mėnus vienos pagrausiu. Gerai. Labas rytas. Paskutinį herojų. Labas rytas. Gal vaidin savo rolę. Mieste entų vienintelis dėsio centras. Dėsio centras su miesto ant herojus. Pamiko šventas. Miesto ant žmonės mėgsta. Tu šis tave pagyti, argi galima šitaip iš herojų šaikyti. Sėnėjus nėra. Tik netekė žmonės suprato, koks kurdus miestas tapo. Tik netekė žmonės suprato, nes vien reikia herojus. Mūsų dievai gyskai, gyvensim rytoj. Oi, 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 oi. Miestui ten grėsia pavojus, miestas ten. Neturi herojus miestojen, grėsia pavojus miestose, neturi herojus. Žmonės atverki sulipusias akis, jis jau ne herojus. Sėlą su jumis, nebūkit tokie žiaurus ir ištieskit ranką, herojai. Na, bet ką jis nusivylė jumis, jis grįžo į savo rolę mieste. Šiandien šventė miestuose, sulaukė herojus. Seno naujo herojus, ir paskutinio herojus. Visą lėns, labas rytas, paskutiniai herojus.